Gerą šeštadienio popietę visiems krepšinio aistruoliams. Sveiki gyvi, ačiū, kad esate kartu. Bet Safe LKL pirmenybių traukinys po truputį įsivažiuoja. Esame sostinėje Vilniaus Jeep arenoje. Mūsų dvejas rungtynės pralaimėtas ir varžovo arenoje. O čia Leupas Delavi. Žalį, netribė Martina Ekoda, akivaizdus dominavimas po varžovų lentą. Pažiūrėkime, ką aš dar ne. Delavie, pirmoji, antroji. Džikaulas. Normantas ir vėl Paliukėnas per arti kamulio. Margeris antrą kartą taikliame. Margeris Normantas. Daug jėgų atiduota vasarą, daug jėgų atiduota pasaulio čempionate. Dolensas. Pabraitis dešinė, Horsby viršu vėl. Ta pati trijų gynėjų rotacija. Ortas Velička. Šiam krepšininkui progos yra sukurtas arba jos susikūrimas asmeniškai. Ką dabar padarė Čionsi Kolinsas? Antrą kartą. Kaulas. Dar vienas alėjupas, antras šiose rungtynėse. Tokiamas, Kaulas. Dar kartą taiklė, Jay Kaulas. Lengviausias ginklas, Zotsby dar kartą pagaliau pataiko iš kairio atakos krašto. Atsispyrė pagundai, Normantas atakuoti iš toliau. Uliackos, kaip gražu. Atrodo, Normanta. Kantonenas lieka prieš Delorie, kamuolys jam netiduotas, Margeriui reikia improvizuoti. Oi, oi. Kontrataka, Rytas Viličkos metimas. Netiduotas kamuolys. Hoffmanas kontratakoje, dar kartą kamuolys krepšyje. Žeikiai, dar viena klaida. Pasiulis. Ištaris, vienas. Oi, Arnas Velička. Dar vienas blokas. Nėra žingsnių, kamuolys krepšyje. Su varžovo prašanga išsiraitė. Šiejupas, ne, nėra. Hansby pasiima kamuolį. Ir Babraitis. Iš po krepšio įsirašo ryto atstovų. Kam pavyko pasižymėti šį vakarą? 90-54 fiksuojame galutinį šio mačio rezultatą ir penktą iš penkių.